pavasario pradžią Kauno lopšelio darželio Spindulys auklėtiniai pasitiko nuotaikingu futboliukas Kiškis Hansas žaidžia futbolą renginį. Vaikai žaidė futbolą 3-3, vėliau į žaidimą įsijungė ir energingos auklėtojos, o šventėje taip pat dalyvavo ir Lietuvos A lygos klubo Stumbras futbolininkai. Profesionalų žaidėjai aktyviai įsitraukė į šventę sukurį, demonstravo kamuolio žongliravimo įgūdžius, kartu su vaikais atliko linksmę mankštą, palaikė juos žaidime ir patys žaidė futbolą su auklėtojomis, vaikais ir jų tėvais. Iš tikrųjų smagu, labai smagus darželis, gražus darželis, aktyvios auklėtojos ir taip pat aktyvus jų auklėtiniai vaikai. Smagu, kad vaikai aktyvus, nori sportuoti, nori žaisti futbolą. Smagu, nes iš vaikų gali pasisemti daug emocijų, daug energijos, toks emocinis užtaisas. Aš manau, kad tai yra svarbu, nes Lietuvoje futbolas nėra populiariausia sporto šaka ir tokiu būdu galim populiarinti futbolą. Nes nuo mažų dienų, jeigu vaikas užsikrėtė tą futbolo ligą, tai ir padės ateityje jam žaisti tai ir mėgauti šio žaidimu, mylėti šį sportą. Nesitikėjau iš tikrųjų, galvau, kad vaikai labiau bus išsigandę, o jie kaip tik labai norėjo bendrauti ir labai buvo energingi. Smagu. Yeah, well, it was a nice moment with the kids and we shared experience with them too. You know, the kids, they always have energy, like playing, screaming. It's another reaction when you have with kids. You have to enjoy the moment and be happy with them. Labai džiaugiuosi, kad mūsų aplankė futbolininkai, žvaigždės, kad vaikai pamatė, kaip jie žongliruoja kamuolio. Tikiuosi, jų širdyse dar labiau dega ta futbolo aistra ir jie žais. Todėl ruošiuosi futbolo licenciją laikyti, kad galėčiau juos treniruoti, nes matau norą iš jų labai didelį. Puiki iniciatyva ir tėvelius bandėme įtraukti, darėme popietę su tėvais. Manau, kad vaikai mėgsta sportuoti. Jiems tik reikia pateikti žaidimo formą, jie pajaučia malonumą, pataikydami įvartį, taip užsikrečia. Ir šiandien, manau, tai buvo sprogimas viso to noro, užnorimo.